8, odeta Vasiliauskaitė jau studijoje su žiniomis, na, o paskui Juozas Šalkauskas su šiandienos spauda. Žinios trumpai. Turbūt niekas nesusilaukė daugiau keiksnojimų nei sinoptikai, kai jų prognozės nepasitvirtina, teigia Delfi LT. Žmogus, pasitikėdamas gražia prognoze, suplanuoja savaitgalį gamtoje, o jam ant galvos ima pilti vaikiškų darbų. Arba dėl žadamo lietaus atsisakoma kelionės į pajūrį, o ten neiškrenta nei lašo. Panašių priekaištų šią vasarą sinoptikai sulaukė ypač daug. Ar tai reiškia, kad jie nuolat klydo? Su specialistais... Ja. Žinai, per šventę pasidėsiu, parašysiu 20 lietų, ne? Aš visada atiduodu pirmenybę lenkams, nes esu kaip atrasti daugybę įvairiausių aspektų. Lygiai tą patį galima pasakyti apie moterų dieną, nes tai yra toks kinas, kokio Lietuvoje iki šiol nėra kuriama, tai yra socialiai angažuotas kinas. Tokio kino pas mus nėra ir abejoju, ar greitai atsiras, nes tai jau priklauso turbūt ir nuo tam tikros visuomenės atmosferos, kada mes prieš kelias dienas šiaip per televizorių girdėjau režisierių kalbantį, kada jisai pasakė milžinišką tiradą prieš Lietuvių teatrą, kuris galėjo į teatro sceną perkelti labai aktualias temas. Moters diena, nepaisant to, kad yra iš tikrųjų socialiai angažuotas filmas, nes jeigu dabar šukuosime, man pagydavo ir teistum, kad tarp kasdienių reikalų turi išklausytų eilėraščių, dabar jau ir seniai rašytų. Daug vargo visą tai tikrai dar nesuteiktų, gal valandą ar net mažiau, kad jis veikia. Sužeistam vaidenams, tik apie ją kalbu, aš Dievo tarnas senas. Šią valandą, tačiau atskleisti jums turėjau tą dievą, tas kančias, kurias aš išėdėjau, kai nuspėjau. Nestop, sėdėk. Teper možno ir zapišu. Сколько раз? Gausi velnio kaip reikalas. Ką aš sakiau? Kaip tu išeini? Čia aišku dabar šviesos nebuvo. Tu negali supranti. Sorry, ребята. Хвилини пройдуть, дорогие. Як перше цвітіння трав. Не сіку при Кедгарі. Клусих та вєта. Хорошо, ты все. Изменять дни зусім другие, в той день, что счастье обяцал. Так отплывая вдали с неба, бывай, один из всех, смеюся, коли плакать треба, журба, коли на вуснах смех. За что, скажи, твой образ милый носила в сердце, як могла, и разлюбить не разлюбила. І зберегчи не зберегла. І ж, Эдгарі, не скубі. Дерде, кайп усідаро дуріс. Дуріс усідарі, а тоді ти кайні. Ачі, Бенадіне. Мало лупам зіє. Ні, варігі. Не сусті. Есір таурі. Сергей, вас. Я ще не знаю.
va, supranti, va, ši čia va, jūs buvo gražiai. Jo. Tai žiūrėk, gerai, biškutį į tą, mes patys vasą. Iš čia. Nesusmulkinkit judesių. Kad mano lūpomis gėda. Regiu kaip gyva. Esi ir taurė, ir gėrimas. Ir mano tarnavimas tau. Tačiau atskleisti jums turėjau tą dieną, tas kančias, kurias aš iškentėjau, kai mylėjau, mylėjau ir nuspėjau. Iki 10 valandos programoje Klasika. Kalbės presto dalis iš Jozefo Haidno 7 divertismento. Groja orkestras Hamburgo solistai. Dirigentas Emilis Klenis. Хоть раз хвалявання отстане,
и сокрыт на показ. Šį vietą atiteks fotodrobės gražiausiams prisiminimams. Iš tikrųjų ir didelė mistika, kaip yra su tais televizijos žiūrovais, kokios tenai tos grupės, iš tikrųjų, kas ten žiūri, ar tai yra pagyvenusių moterų filmas, ar tai yra, reiškia, jaunimo filmas, vėlgi labai sunku atspėti tos dalykus, tikriausiai jis prie daugiau prodiuseriai, planuotojai ir scenarijaus autoriai. Aš niekada kino neskirščiau nei serialai tokius labai labai tokias siauras grupelės. Bet iš tikrųjų galvoju, kad tai yra didelis mokslas apskaičiuoti tuos dalykus ir pataikyti į tą reiškia, populiarumą. Bet tikiu, kad tai yra kas yra tikra, kas yra gyvenimiška, kas yra bendražmogiška, tai turi sudominti kuo platesnį žiūrovų ratą.